Namuose Kėdainių Nevėžis priima svečius iš Utenos Juventus krepšinio klubą. Čia pirmoji šeimininkų ataka, viena sekundė metimui. Džermeinas Luavas pataiko su atakai skirto laiko sirena. 21 taškas ir 6 atkovoti kamuoliai žaidžiant prieš Šiaulius. Tai to pačiu ir keli galingi dėjimai, tokie kaip šis, Karolis Petrukonis. Savo ankstyvąją persvarą, Toni Prostranas iš toli, iš už užtvaros 3.19.6. Atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Sirutavičius, laisvas iš toli, prieš tai švilpukas. Įskaitomi, yra 3 taškai į Kėdainių Nevėžio krepšį. Akimanto užtvaros ar visgi persigalvoja kroatas. Reikas pro galinę liniją, atmesas kamuolys Kumelį. Kumelis gražiai suklaidino varžovą ir pelno taškus. Plaštakos šiose rungtynėse varžovų baudos aikštelėje. Nėra pražangos, apsigina Nevėžis ir Džermeinas Luavas. 9 rezultatyvūs perdavimai be abejonės taip pat yra įspūdingas pasiekimas. Čia Čepukaičio reidas ir taškai. Sinica pro galinę liniją ir klysta Justas Sinica. Čia Arono Besto reidas. Šiaip ne taip sugraibo kamuolį kanadietis ir pelno taškus. Utenos klubas, Prostranas, link krepšio, grėsmingas Čepukaičio blokas. Juventusui reikia spurto, reikia geros atkarpos. Tiek Petrukonis, tiek ir Čepukaitis kol kas neryškiai didina savo ekipos pavadinimo turnyrinėje lentelėje. Čia labai gražus perdavimas ir Paulius Petrilevičius. Legendinė Zagrebo Cibona. Čia Džermeinas Luavas smeigia fantastišką šūvį. Pirmojo pralaimėjimo prieš Vilniaus Lietuvos rytą buvo galima tikėtis, jog Nevėžis patampys nervus ne vienam krepšinio klubui. Čia Spenceris Parkeris. Geriausia šio sezono individualų rezultatų perdimų rezultatą 14. Epizodų 14 numeris Paulius Petrilevičius. Arono Besto reidas ir taškai su varžovo pražanga. Ir čia ir vėl tas 14 taškų skirtumas jau yra apmažintas link rungtynių pabaigos, o šios rungtynės baigėsi 14 taškų skirtumu 88-74. Kėdainių Nevėžis švenčia pergalę savoje arenoje.